ta stovykla iš tikrųjų ir kuo jinai yra reikšminga? O, reikšminga kuo? Stovykla gerai, dirba vyrai antrą dieną, gal ir pavargo šiek tiek, bet reikšminga kuo? Reikšminga tuo, kad norim jaunimui duoti kažką, pamokyti kažko naujo, nes tai toks amžius 17-16 metų, kai tu jau išeini į vyrų krepšinį. Ir tie maži kažkokie dalykai, maži pagrindai labai, labai reikšmingi. Tai tikrai stovykla yra darbinga, nemažai darbo, dvi treniruotės po 2,5 valandas. Ir per 3 dienas neišmokysi visko, bet pagrindų kažką pataisyti, kažką naujo išmokyti, tikrai susirinkę geri treneriai tikrai pajėgus tam. Ar pačiam yra tekę dalyvauti, kaip pats buvo 17 metų panašioje NBA žaidėjo stovykloje? Teko dalyvauti tam Jordan Brand Classic ir buvo visokiausių šiaip stovyklų. Tai yra labai svarbu, aš galvoju, nes auginam naują kartą, kuri pakeis senus žaidėjus ir kaip, ką mes jiems duosim, kaip mes juos išmokysim, tą mes turėsim. Tai tam ir dirbam. Kodėl šį kartą pasirinkote Raseiniams? Tai juda ta stovykla, kaip žinot, kiekvienais metais vis kitur. Tikrai buvo geros sąlygos ir Kirpinė davė salę, geranoriškai bendradarbiavo, kodėl ne. Jelai pačiam asmeniškai, ką pavyko nuveikti po sezono pabaigos iki šios stovyklos? Iki šios stovyklos? Labiau tai buvo toksai poilsis. Pasidariau tokių laisvesnį grafiką. Tiesiog prižiūrėjau kūną, kažkokie krosai, kažkokios štanginės, nieko labai rimto, o dabar jau prasideda darbas. Kokie planai po stovyklos? Ar jau į Kanadą? Ne, keliausiu į Kanadą, dirbsiu čianais. Aš jau ir dabar pradėjau dirbti nuo pirmadienio, fizinio rengimo treneris, metimai, yra planai, ką nori Torontas su manim nuveikti, ką pagerinti man reikia ir aš tą darau. O jungtinės stovyklą, vėlosi tą darau? Atvyksiu laiku 21 dieną. Po sezono Toronte treneris Keisys sakė, kad pradėjo apie jūsų tobulėjimą, progresą, kaip pats galite vertinti? Nežinau, įdomus klausimas. Kas buvo, tas pražuvo, dabar naujas sezonas ir vasara. Toronto klubas pasirašė porą sutarčių su Serdžiu Ibaka ir Lauriu pratėsi, kaip pats sakytos įvykius, kokie... Jo, mačiau iš karto po tų įvykių, mačiau buvo mirgėjo žiniasklaida, tai gerai, tvarkoji, tikrai geri žaidėjai, jie grįžo atgal, deklaruoja Lauriu, tai yra jo namai, smagu jį matyti vėl grįžus. Ar tai kaip nors šitos sutartys gali atsiliepti paties karjerai, kaip atrodo? Aš nemanau, kad mes galim dabar apie tai kalbėti, nes tai neaišku, kas ką žino, gali atsiliepti, gali neatsiliepti. Vis tiek, buvo praeitas sezonas, aš pat dauguma žaidėjų likusių, tai nežinau, ar atsiliepė blogai, ar gerai jums spręs dabar. Kiek yra pagrįstas tas kalbas apie jūsų išmainimą? Kalbos yra tam, kad kalbėt, žinot, nes reikia visiems kažką daryti. Vieni gauna pinigus už kalbėjimą, kiti už žaidimą. Tai čia jau nebūtų įdomu be kalbų. Tai jų bus ir buvo, ir kiek yra teisybė, net pats nežinau, kas gali nutikti. Ir kaip su Domantu Saboniu atsitiko. Pats atvažiavo į vasaros lygą ir sužinojo, kad yra išmainytas. Tai NBA yra biznis ir negali niekada žinoti, kas gali atsitikti tau. Gali nieko neatsitikti, nemainyti, o gali ir pačius reikalingiausius žaidėjus išmainyti, tai niekada nežinai, kas gali atsitikti. Kaip čia atrodo Domanto perėjimas į Indianą? Turėsi tikrųjų kažkokios? Aš manau, jam buvo gerai, jisai buvo geroj komandoj, kur gavo tikrai minučių, bet Indianą irgi, manau, jam panašaus pajėgumo komanda, kuri tikrai gali duoti minučių ir kuri gali duoti prisilietimų kamalių, kaip galiu pasakyti. Ir tikrai nemanau, kad jam išėjo į blogą, aš manau netgi gal į gerą. Patys buvusiai komandai Lietuvos rytį irgi įvyko permainų, ar naujieji vadovai nesikreipė į patį siūlydami kažkaip tai prisidėti? Čia labai daug visokiausių kalbų vyko ir kreipimasis būti tam ar tam
kažkokias kitas pareigas užimt, nežinau, aš esu krepšinio žaidėjas, aš žaidžiu krepšinį ir tikrai nelendu kažkur į managementą ar dar kažkur, aš dabar dar esu krepšininkas, o kai baigsiu krepšinio karjerą, galbūt žiūrėsiu kažkur į klubo veiklą kažkokią ar kažkur, dabar aš esu krepšininkas ir tikrai tuo labai nesidomiu. Bet bent jau kalbino, buvo kažkas taip atkreiptusi, ar čia tiesiog pasakė, kad... Tiesiog, tai buvo kalbų, kalbėjom ir taip, nerimtoj formoj galbūt, bet kol kas aš sakau, aš esu krepšininkas ir mano darbas yra aikštelėje, o ne ofise. Dainius Adomaitis naminėjo, kad rinktiniai aplink jūs supsis tas žaidimas, kaip ir, na, ar neslėgė pečių tokia atsakomybė ir toks pasitikėjimas labai. Supsis apie komandą galbūt, vis tiek, tai yra kažkiek komandos lyderiai, komandos ramščiai, bet supsis apie žaidimas supsis apie komandą, vis tiek, mes esame nuo pat senų laikų galingi kaip komanda, ne individualių krepšinių, tai aš manau, jisai geras treneris, protingas treneris tikrai pastatys taip, kaip yra šių dienų krepšinis, modernus krepšinis ir manau viskas išeis į naudą. Dar apie poilsį minėjote, jog iš tiesų pailsėjote, ar ne, žinai, šiek tiek ir to laisvalaikio turėjote, ką tokio gero nuveikėt ir iš tikrųjų, na, girdėjom, kad ir žvejyboj buvote, gal pasidžiaugti kokiu laimikiu galit? Tai poilsis yra susideda, aš esu Kanadoj daug didumą laiko, metų laikų esu Kanadoj, tai grįžęs namo stengiuosi ir pažvejuoti, ir praleisti gamtoje, ir pabūti su draugais, tai yra mano poilsis, kažkokių ypatingų hobių neturiu, tiesiog tinka gamta, Lietuva vis tiek turi gamtos. Kaip gyvenimo pakeitė žalos atsiradimas? Gerą pusę, labai faina, smagu matyti, kad jisai seka mano pėdomį ir tikrai domisi ir krepšiniu vis tiek, dar tokiam jaunam amžiui vis tiek žaidžia su kamoliu ir daro kažkokius pratimus, kad ir va stovykloje jisai yra ir mato vyrai daro kažkokius pratimus, jis stengiasi atkartuoti, tai tikrai faina būti tėčiu.